Jau švilpimas didėja. Iš triukaškų zonos. Pataiko! Pataiko! Priegė jas kam. Na ir dabar pelnius taškus. Pergalė būtų ranka pasiekiama. Ta kaip 5 sekundės. Reikia metimo. Metimas. Ir taiklus metimas. 10 numeris. Ką išdarinėja Hornets. Ir dabar... Dabar jūs matysite Hornets triumfą. Bronzinis triumfas prieš jūsų akis. Nuostabu. Esame vienų pirmomis Hornets. Padaro tai, ko nepavyko padaryti visą šį sezoną. Aukščiausias šios komandos žaidėjas ir nepaminėjau vienintelio. Dabar jų ataka, Bosakas ten gauna gerą perą ir dabar Žilakauskis skuba į priekį. Nesiryšta jis metimui, Bosakas iš toli, 3 taškai. Dovidas Buika prasimeta kamuolį per nugarą, veržiasi į kairesnis krepšinio mokyklos antroji komanda, triumfuoja šiame sostinės krepšinio mokyklų derbyje, Vilniaus derbyje iškovoja pergalę 76-71. Taigi baigėsi šis finalinis ketvertas, baigėsi puikiais dviem finalais, mažuoju ir didžiuoju. Mažajame matėme pratesimą, didžiajame santykis pavyko išsiaiškinti ekipoms ir be pratesimo. Tačiau kova buvo iki paskutinių sekundžių ir tikrai gražus krepšinis. 6.54, jie šventė pergalę, čia Dabrėga perima kamulį ir 2 taškai. Šios rungtynėse Dabrėga 2 taškai, suprašant mandai dar vieną galimybę. Ir čia 3 taškai, 2 minutės per traukėlės. Po jos dar ir Bosak. 10 sekundžių tikro ataką, Jakučionis dar kartą iš toli, dar 3 taškai. Čempionate triumfavo tiek vaikinai, tiek merginos. Šiandien klaipėdiečiai 1 minutė ir 5 sekundės ketvirtajame kelinėje. Jakučionis, finalinis ketvertas. Žaime, matėme pratesimą, didžiajame. Ir Grįžė turi galimybę surengti rezultatyvę ataką. Bartkus. Ir patraukė. 2 taškai, pražanga. Ir lygu! 3 komandos kitais metais gins SKM garbę prestižiniame U15 A divizione. Agresyvumo stoka gynyboje, čia vienas prieš vieną žaidžia ir pataiko. Į galo ir čia blokuoja varžovo metimo Kazakevičius. Stabdo varžovų polimus, ekipos pagerėjęs polimas pirmiausia yra dėl to, čia 2 taškai suprašant problemų. Turėjo problemų ne prieš ką kitą, o būtent sostinės, kaip žinome, kaip matys toli netikus, kova dėl kamuolio laimėti.
neša iš toli ir pataiko nuo lentos sosinės krepšinio mokykla. Drakonai lieka antri, jiems tenka pasitenkinti sidabro medalis. Treti šiandien liko Vladas Mažys krepšinio mokyklos auklėtiniai. Ketvirtoje vietoje buvo antroji Kauno komanda ir ta pirmoji komanda atsirevanšuoja už vakarykštį antrosios komandos pralaimėjimą sosinės krepšininkams. Metimas tiesa panašu mindamas liniją pataikė Vikraitis, taigi du taškai yra užskaityti. Klimas 4, tai 3 rezultatyviausi Kauno ekipos žaidėjai šį sezoną. Klimantavičius, Alisas ryštasi tolimą metimų ir pataiko oponentams prie savęs, tačiau tą persvarą, kad ir trapė išsaugo ir neleidžia persverti rezultato vilniečiams. Fominos, na čia dar vienas Kublickas. Gauna bloką nuo Auruškevičiaus, skubai prieki Fominas, kelia ranką Rimkus, ten pražangos nėra, yra du taškai. Jis rikupai daugiau kamuolių jau šiandien atkovo Auruškevičius, kuris dabar numeta kamuolį prie trijų taškų zonos. Aidi finalinė sirena, visi Vilniaus ekipos žaidėjai dabar ant parketo. Ir galima pasveikinti sostinės krepšinio mokyklos pirmąją komandą FC Gorillos. Jie finale galbūt kiek netikėtai, tačiau įrodo savo pranašumą prieš Kauno Žalgirio krepšinio mokyklos pirmąją komandą. Nereikėtų labai nusiminti ir Kauno komandai, kuri iškovojo antrąją vietą. Trečiąją vietą šiandien iškovojo Alytaus sporto ir rekreacijos centras. Ir ketvirti šiame finalinėme ketvirtį liko Klaipėdos Vlado Knašės krepšinio mokyklos auklėtiniai. Butaus pastangomis. Jis apskritai vakaras sirulys, greita ataka, čia visiškai krepšinio mokykla, čia iki galo gražus reitas. Šiemet jie jau negalės ginant dažniau klystą, 9 kamulis prarado sostinės krepšį. Buvo atkovoja kamulį polime, tačiau klaida, Kiudulas čia žingsliui. Pivoriūnas veržiasi link krepšio ir čia iš po krepšio pataiko Lisas Lipas. Kados rungtynės, nuostabus mažasis finalas, kuri laimi sostinės krepšinio mokyklos pirmoji komanda, Warranty Expert 82-80. Išties, baigiam temą apie Luką, štai kuris perima kamuolį dabar. Greitoje atakoje puikiai verčia ir du. Apie ką kalbėjo Andrius. Man atrodo, kad jau pernai metais mes turėjome būti geriausia krepšinio mokykla Vilniuje, bet susijungė du savo švedimas iki galo. Komandos lyderis Dabašinskas, 10 sekundžių. Dabašinskas, turbūt krepšinio mokykla, B divizione, stipriausia šiame sezone. Treneris Mindaugas Noreika. Šaunuolis Mindaugas ir malonu didžiuotis tokiais vyrais, kurie kovoja iki galo ir laimėjo.